noriu pasidalinti savo atradimu, tai milkšiai kaukė. Nu, super, kažkas tai superinio, nereikia plaukų nei tiesinti, jie žvilga, nesivelia. Milkšiai pagalba jie lieka labai minkšti, purus, nesivelia, labai prisotinti drėgmės. Mes panaudojamos porą kartų, milkšiai kaukė, o plaukai tokie švelnučiai. Mano plaukai yra garbanuoti. O naudojant šitą kaukę, kaip matot, jie paklūsta man ir man nereikia jokių kitų priemonių. Milkšeiko kaukė, kuri plaukams suteikia sveikų plaukų efektą. Ir tai patvirtina net mano kirpėja. Labai labai skaniai kvepia. Nu jau taip skaniai kvepia. Iš tikrųjų užsidedam plaukų kaukę ir toks jausmas, kad jau tu ne namuose, kad tu kažkur spa ir kažkas rūpinasi tavo plaukais. O rūpinasi plaukais būtent milkšiai kaukė, todėl kad iš tikrųjų plaukai po to tampa ir žvilgus, ir švelnus, ir iš tikrųjų daug sveikesni.